Šiandien esame geografinėme Lietuvos centre. Kėdainių arenoje turnyro lentelės kaimynai aiškinsi santykius. Nevėžis Optibet bet ir Pasvalio pieno žvaigždės praleido į savo krepšį 79. Ir pasirodymą taurėje baigė Andrėja Milutinovič iš dešinio tako taiko. Branko Mirkovič, Andrėja Milutinovič, Edgaras Želionis. Danielis Amygo ant suolo. Pasirodo aikštėje. Danielio Amygo. Dar kartą klysta pieno žvaigždės. Ne, Kalaidzakis liko aikštėje iki galo sėkmingai žaidžia. Mirkovičius. Koks rizikingas, bet koks tikslus. Pauliui. Kalaidzakis. Kazakauskas, kaip lengvai. Neapsigynė Paulius Petrilevičius. Kalaidzakis lenkas į kairę. Parašiutas, Zuparti iš viršaus. Barefieldas. Vasiliauskas. Iš toli. Grantas Vasiliauskas. Yra laisvas. Ir yra taiklus. Kalaidzakis. Atakoje. Prarastas kamuolys, reikėjo jo pasidalinti anksčiau. Želionis. Dėjimo nepamatėme. Vilys pademonstravo. Komanda, kuri kamuolį turi dabar. Kiti metė 13, realizavo 5 metimus. Maniga atsidaro. Problemų. Rinkt vieną kamuolį po kito. Branko iš toli. Kabai. Per toli. Gintvainio mestas kamuolys į kontrataką. Maniga prieš Gintvainį. Opa. 10 taškų per 2. Zakauskas. Ir dar kartą Maniga. Pavyzdingai dirba su Barefieldu. 2-0. Kinovičius Želionis. Amygo. Iš viršaus. Mes priverstinai, bet kaip. Kontroliavo situaciją. Mirkovičius matė, kiek lieka laiko. Branko, branko, branko. Taškai. Edgaras Želionis. Čia klysta Julius Kazakauskas. Bėk ir mesk, žaidžia abi komandas. Petrilevičius išvengia tą mulę ir prašo gailas. Ir lieka nepakeičiamų lyderių puolime savo komandoje. Balkūno, koks gražus reidas. Palį galinė. Turnyro lentelėje, čia baudos aikštelėje dabar. Hukporti. Lukošius, dar vienas rezultatyvus perdavimas. Rezultatas dabar apie rezultatyviausius abiejų komandų žaidėjus. Į 89-64, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.